Pagaliau atvažiavo mano grilius. Ir būsiu ne tik pasyvus, bet ir aktyvus. Lithuanian Grilling and Smoking šeimos narys. Kas norit, renkamės pas mane ir darome mini sekmadienio čempionatą. Registruokitės. Aišku, išmokysit naudotis, nes aš nemoku. Naudojimos instrukcija. Plona. Gerai. Vis tiek jau niekas neskaito. Čia kas jums, Lego konstruktorius? Nu, turėsiu senimą. Tai sudarykite grafiką. Kada kepsit? Instrukcijos reikia. Pasiruošęs.